Pirmas skyrius. Paprastas miegamasis kambarys. Aplinkui viskas išmėtyta. Ant stalo krūva nebaigtų piešinių išlieti dažai. Ant sienos kabo Leonardo da Vinčio portretas. Žiūri į aplinką skvarbiomis savo akimis. Suskamba telefonas. Ranka tiesiasi jį paimti, bet signalas pranyksta. Nutyla. Po akimirko suskamba dar kartą. Pasigirsta pagyvenusios moters balsas. Sveiki, ar su Leonardu kalbu? Taip, atsakė vis dar mieguistas balsas. Sakykit, Leonardai, kaip laikotės? Apie tai galiu pasikalbėti ir su savo psichologu. Sakykit, kokiu reikalu skambinat, kiek įžūliai ir piktai atsakė vaikinas. Skambiname, kad praneštume, kad jūs surinkote 86 balus per stojimą į egzaminą iš 100, o reikėjo. Leonardas neišklausė jos iki galo ir ją pertraukite. O tai kiek reikėjo? 87. Paskubom pasakė balsas ir numetė ragelį, net nesisveikinęs. Nieko ir nepalinkėjęs. Viskas, jo gyvenimas baigtas, ką reikės daryti toliau. 86, su tokiu balu jis dar turėtų kur nors įstoti, kažkas juk turėtų jį primti, koks nors mažiau žinomas universitetas ar kolegija. Vadinasi, jis guodėsi, gyvenimas dar nebaigtas. Kaip jis pagalvojo, jei nesiseka matematikoje, tai būtinai nesiseks gyvenime. Kaip nesisekė, 86 nėra jau toks blogas rezultatas. Leonardas nusileido į namo pirmą aukštą, ten jo laukė mama ruošianti pusryčių. Šiandien turėjo būti ypatinga diena, tad ir pusryčiai ypatingi. Leonardo mėgstami blynai. Kas tau skambino iš pačio ryto? Pasiteiravo atsargiai mama. Sumaišė numerius. Leonardo veidas buvo persimainęs, mama iš karto pastebėjo. Mamos, kaip ten bebūtų, vienas geriausias psichologių. O kas atsitiko, vis nesiliovė jo kamantinėti. Jis tik parodė OK ženklą pirštais ir te pasakė alias good, bet mamos širdis jautė, jog kažkas buvo ne taip. Antras skyrius. Buvo paskutinio skambučio diena. Techniškai pati paskutinė 12 mokslo metų diena. Senas apleistas pastatas, stogas vietomis atviras. Durys neužsidaro, bet nesimato per jas, kas vyksta viduje, nes vaizdą užstoja senutėlė spinta. Vietiniai tą pastatą vadindavo tvirtovę. Nors pastatas buvo apleistas, bet visiems vakarop buvo girdėti du balsai. Vienas Leonardo, kitas raudonplaukės Vikos. Jie buvo draugai nuo vaikystės, neįskiriami visados kartu. O kodėl tu Leonardas, visiems turi būti koks nors paaiškinimas, nestojo Vika. Jis yra Leonardas, giliai įkvėpė ir tarė. Tai mamos išmislas, ji mane pavadino Leonardo da Vinci garbiai, gimiau per jo gimtadienį. Mano mama mėgsta ieškoti sutapimų gimimo ir mirimo datose. O kada da Vinčio gimtadienis, nestojo balandžio 15. Ir dar pažadė, kad nesijuoksi, tarė Leonardas. Pažadu, tikrai. Iš šventai įsitikinus, jog esu Leonardo da Vinci reinkarnacija. Todėl, kai iš ten įsikraustysiu į Vilnių, ketinu pasikeisti vardą į Henrikas, nes man gėda. Ir kai man buvo 4 metai, jis su medikais atliko kažkokį testą ir nustatė, jog pas mane dirba abudu smegenų pusrutuliai vienodai, 50% ir sakė, kad esu unikalus. Raudonplaukė mergina net jo nesiklausė, jai buvo tiesiog nuobodu. Leonardas susiraukė. Ak, tie žmonės, pagalvojo. Ką ketini daryti toliau, kai neįstojai? Nežinau, bet labai norėčiau studijuoti Vilniuje. Kam tau Vilnius, negi pas mus Klaipėdoje nėra univerų. Aš Vilniuje nesu buvęs niekart, bet jaučiu, jog tai mano miestas, ten turėčiau jaustis savu. Klausyk, ar žinai, kas yra Lama BPO? Žinau, bet dar nepildžiau. Šiandien užpildysiu, kai ateis visi egzų rezultatai ir bus sukelti į sistemą. Per ten tikrai įstosi. Tarp jų stojo trumputė pauzė. Klausyk, o kodėl tu čia mane atsivedei? Kažkaip mįslingai uždavė klausimą raudonplaukė, pertraukusi tylą. Čia mano mėgstamiausia vieta, visa mieste. Čia ramu, niekas netrukdo. Sutinku, kad čia ramu ir ne per karštą, nemėgstu karščio. Tarp jų stojo pauzė. O tu esi lietas, papa, tarė raudonplaukė. Ką tokį, tarė Leonardas. Na, esi lietas krūti. Ji paėmė jo ranką ir uždėjo savo ant krūties. Leonardas truputį išraudo. Suspausk. Leonardas suspaudė. O norėtum pamatyti mane nuogą? Vika tuo metu nusivilko marškinėlius, kuris buvo apsivilkus ir nusisegė liemenėlę. Jį vis čiauškė. Leonardui grįso tas jos čiauškėjimas, bet jis nežinojo, kaip ją užtildyti. Jam sunkiai sekėsi su žmonėm. Kelios akimirkos ir raudonplaukė jau buvo pusnuogė. Palaižyk, pamatė sumišimą Leonardo veide. Nagi, Leonardas nenorėjo to daryti. Nagi, ir Leonardas ničnieko nedarė. O tu žinai, kaip atsiranda vaikai, tarė raudonplaukė, pastebėjosi jo veide sumišimą. Leonardas patylėjo ir tarė. Aišku, kad žinau, bet pamiršau. Vika nesuprato, ar jis meluoja, ar jis rimtai, bet greičiausiai, kad meluoja. Ji prisitraukė, kad jį pabučiuotų, bet jis tik atkišo ranką ir atlošė galvą. Vaikų aš nenoriu, kaip suprast. Jei mes pasibučiuosim, tai tu pastosi, aš to nenoriu. Atrodo, kad jis kalbėjo rimtai, visiškai.
Raudonplaukė nubraukė jo ranką, atsistojo, piktai treptelėjo koją ir tuo pat metu puolė rinkti savo daiktus. Kaip galima nežinoti tokio dalyko? Ačiū Dievui, atstojo, pagalvojo Leonardas. Daugiau jis niekada jos nebematė. Niekada daugiau. Ir nesuprato, kodėl. Anot Leonardo žmonės keisti sutvėrimai. Kažko nori, bet niekada nepasako iki galo. Galiausiai pasirodo, jog patys nežino, ko nori. Trečias skyrius. Pagaliau jis parsirado namo, numetė savo kuprinę ant žemės. Leonardai, pasigirdo balsas iš pirmo aukšto, eik valgyti. Prie lėkštės maisto jis neskubėjo, valgė jam nebūdingų greičiu. Mama šį kartą nedrįso nieko klausti, bet tyla ilgai netruko, ją pertraukė Leonardas. Mama, noriu padaryti coming out. Kalbėk lietuviškai, ne taip tave mokiau, pasipiktino mama. Turiu kai ką prisipažinti. Mama, aš neįstojau. Leonardo mama net nežinojo, kaip į tai reaguoti, bet Leonardas ir vėl pradėsi pokalbį. Atrodė, jog jis kalbasi pats su savimi. Aš neįstojau, bet yra galimybė, kad įstosiu ne į tokį prestižinį universitetą Vilniui. Ką reiškia, tu neįstojai? Man pritrūko 1 balo. Ar tu supranti, kad turi pasitenkinti geriausiu, kad aš neleisiu tau pasitenkinti prastesniu, ką Da Vinčis pagalvotų? Jis miręs, jis nieko negalvoja. Jis gyvas ir tai esi tu, Leonardai, aš tavim tikiu. Leonardas mažumėlę patylėjo ir tarė. Daugiau nebegaliu tylėti, aš esu gėjus ir jaučiuosi engiamas, kad mus engia. Tu supranti, ką tu kalbi, kas tave engia, ar mes, pradėjau užtiriguoti mama, joks mano sūnus nebus gėjus. Bet aš esu, mergaitės manęs visiškai nejaudina. Tuo metu iš darbo grįžo tėvas, nusėmė skrybelę, nusiovė batus, viskas vyko prieš kambaryje pirmame namo aukšte, kad tėvas niekaip negirdėjo jų dviejų pokalbių. Tik tėvui nesakyk, aš negaliu tylėti, aš turiu visam pasauliu tai pasakyti. Ką pasakyti, staiga kaip įlipas iš kanapių išlindo tėvas, jis puikiai nugirdo šios sūnaus žodžius. Leonardas greitai suskubo pasakyti, kol mama jo nepertraukė ir neužčiaupė. Jis žinojo josios būdą, jei pokalbis pasisuka jai neprimtina ar nepatinkančia tema. Aš esu gėjus ir kaip tu nusprendei, tarė tėvas įsijuosdamas diržą iš kelnių, bet Leonardas nejautė grėsmės. Leonardui buvo sunku iškęsti tėvo smūgius, tai buvo pats pirmas kartas, kada tėvas jį mušė. 4 skyrius. Leonardas neturėjo kam pasiskųsti. Be Vikos jis daugiau neturėjo ne vieno draugo. Jis nežinojo ar parašyti Vikai apie tai, kas įvyko, bet nusprendė nutylėti. Jam labai skaudėjo. Panašu, kad liks randai, jo žaizdos kartais kraujuodavo, labai sunkiai gyjo. Po teisybė Leonardo mama net pradėjo gerti. Gerdavo po pusę butelio labai silpno vyno. Kiekvieną vakarą ir pro kambarį praeinant Leonardo vis sakydavo, aš geriu dėl tavęs, kiekvienas lašas mano. Įpyko ant sūnaus, bet negalėjo ant jo pykti ilgai. Taip moka pykti tik motinos. Tėvas nuo tos dienos daugiau negrįžo namo. Greičiausiai būdamas piktas ant sūnaus ir nesitvardydamas pateko į eismo įvykį. Taip jam ir reikia, galvojo Leonardas išgirdęs šią žinią. Už tai, ką padarė jam. Nors jei kas paklaustų, mano manimu, tai bausmė netitiko bausmės objektą. 5 skyrius. Leonardas išlaikė egzaminus tikrai labai neblogai. Lietuvių kalba 38, matematika 62, anglų kalba 94, informatika 92. Ir žinoma, stojamasis į menų studijas 86. Jis svajojo įstoti į prestižinį univerą, kuriame moko garsus lektoriai išugdė ne vieną talentingą menininką. Jo mama siekė, kad jis taptų menininku kaip Da Vinčis, nors po teisybėje jį nieko nežinojo apie homo universalis. Kaip rašo žodynai, italų dvaro gyvenimas buvo neįsivaizduojamas be inžinierių ir architektų, knygų perrašinėtojų, muzikantų ir skaitovų, mokytojų ir humanistų. Taigi renesanso laikais gerbiamas, vertinamas įvairių talentų, kūrybingas, smalsaus proto žmogus. Tai universali asmenybė, autoriaus pastaba. Bėda ta, jog reikalingas stojamasis egzaminas. Būtent jį, kaip šiais laikais sakytų, ir sufeilino Leonardas. Jam pritrūko 1 balo, ar gali tuo patikėti? Ir viskas, jis jau jautėsi nurašytas, kaip šiukšlė, niekam nereikalingas. Pamažėlė, gyjant sielos ir kūno žaizom, Leonardo laukė kitas netikėtumas. Šiandien turėjo būti paskelbti Lama BPO stojimo rezultatai. Leonardas laukė jų su nekantrumu, vis tikrindavo savo paštą po kelis kartus per dieną. Ir ką, pagaliau sulaukė. Ir po to sekė dar vienas nusivylimas gyvenimu. Jūs neteisingai užpildėte prašymą, prasidėjo laiškas. Jei pradžia tokia, tai gero nelauk, galvojo Leonardas. Jei jis taip galvojo, kas bus, kai sužinos mama, jam galvą nuraus, nors mama tylėjo. Jis jautė tai. Jis jautė, kad bet kokiu atveju galva liks vietoj. Užbėgsiu įvykiams už akių ir pasakysiu, jog Leonardas neteisingai užpildė prašymų eilutes. Toks mažytis nesusipratimas. Kaip galėjai neteisingai užpildyti prašymą? Mama tikrai buvo pikta. Ką pasakytų Da Vinčis? Manau, kad Da Vinčiui nereikėjo kažkokių prašymų, prieštaravo Leonardas. Aš kaip kokia kvailė visiems giminėms skelbiau, kad tu jau įstojai, kad dabar pas mus Klaipėdoje yra tikriausias Da Vinčis. Leonardas tylėjo apimtas apmaudo ir nusivylimo savim.
tylėjo ir nieko nesakė, ėmė jaustis per prastas būti net pats savimi. 6 skyrius. Galiausiai Leonardas per pakartotinius stojimus įstojo tai, kas liko. Pakartotiniai stojimai paprastai būna iš laisvų likusių vietų, kurių kiti atsisakė ir mane užpildė. Tokia jau realybė. Jo svajonė apie Vilnių tiesioginė ta žodžių prasme dužo. Įstojo į kolegiją Kaune. Tik ten buvo vietų, įstojo studijuoti programuoti. Į kolegiją, tu visai išprotėjai, sušukau mama. Aš neleisiu tau ten studijuoti, ką pasakytų Da Vinčis. Jis miręs, jis nieko nepasakytų, vėl atšovė Leonardas. Ir be to, kiek skaičiau internete, Da Vinčis buvo savamokslis. Tikrai negali būti, paprieštaravo mama. Internete rašo klėdesius. Leonardas dar norėjo paprieštarauti, bet tik nutilo. Pas jo šeimoje, kai nebeliko tėvo, tik mama viską kontroliuoja ir daro jį. Paveldėjimo būdu namas liko mamai. Todėl mamos namai, mamos taisyklės. Leonardas nekentė to. Jis tik kūrė planus, kaip greičiau iš ten įsikraustyti. Geriausiai Vilnių. Ten kažkur visai kitame Lietuvos gale, kuri negalėtų jo pasiekti. Jis mielai studijuotų ir kolegijoje, kad tik būtų kuo toliau nuo jos. Leonardas įėjo į kambarį, pažiūrėjo Leonardo Da Vinčio portretą, jį nulupo nuo sienos ir suplėšė ir išmetė. Kur jam dėtis, visi jo klasės draugai studijuos, kas fotografiją, kas verslo ir viešojo sektoriaus administravimą, kas dar ką, o jis ką? Nieko. Sugalvojo, kad reikia rasti bent darbą, kad tik kuo rečiau matytųsi su mama. Tikrai tai bus geriausia. 7 skyrius. Kitą rytą Leonardas pabudo ir vėl rado Da Vinčio portretą ant sėdos, lygiai tokioj pačioj vietoje. Akimirką pagalvojo, kad gal susapnavo, kad suplėšė ir kad suplėšė savo svajonėse. Tai priėjo prie portreto, jį nuklijavo, suglamžė ir išmetė į šiukšlių dėžę. Mama, tu vaikščiai po mano kambarį. Leonardas buvo sumišęs kartu ir piktas. Juk žinai, atkrenkštė. Juk tai du į tavo kambarį be tavo leidimo. O kas nors atsitiko? Ne, tiesiog, pasakė Leonardas. Tai ne, ar tiesiog? Nenustojo klausinėti mama. Ne, viskas tvarkoj, pamelavo Leonardas. Ir tyliai grįžo į savo kambarį. O kas ant sėdos puikavosi, spėkit kas, ogi Da Vinčio portretas. Leonardas priėjo prie šiukšlių dėžės, atidžiai ją pažiūrėjo ir pastebėjo, jog ten nebuvo suglamžyto portreto likučių. Ką visą tai reiškia? 8 skyrius. Leonardas vis rečiau lankydavosi tvirtovėje. Jie kurį laiką buvo suaugę su tvirtovė. Leonardas ten dažnai lankydavosi. Tvirtovė buvo neatsiejama jo dalis, kaip ir jis tvirtovės. Jis ten dažnai slėpdavosi nuo viso pasaulio, savo problemų ir panašiai. Valandas tiesiog sėdėdavo priešais langą arba gulėdavo ant tvirtovės grindų, mąstydamas apie pasaulį, matematiką ir visą, kas jį supo. Pastaruoju metu jis vis rečiau ten lankydavosi, gal būdėjosi tos nakties, gal dėl to, kad įniko intensyves darbo paieškas, o gal viskas kartu. 9 skyrius. Pagal visus Respublikos įstatymus Leonardas turėjo stoti užimtumo tarnybą, kad ši padėtų jam rasti kryptį, kuria eiti arba darbą. Bet mama jam to neleido. Neleido stoti užimtumo tarnybą, nes kaipgi. Ar Da Vinčis stovėtų užimtumo tarnyboje kaip koks bedarbis? Jos manimų tikrai ne. Mama vis nesiliaudavo su klausimu, o ką dabar veiksi? Prasidėjo intensyvios Leonardo darbo paieškos. Į paieškos langelį rašė darbas studentui Kaune. Pasirodė 1132 rezultatai. 1128 iš jų visiškai ne jam, nes reikalavo išsilavinimo ir 2 metų patirties. Iš kur jis tai paims? Susikūrė CV puslapyje ir jis siuntinėjo visur, kur parašyta, kad nereikalavimo patirties, visko apmokame, bet niekas neskambino, niekas. Leonardas nesinaudojo Facebooku, nes mama neleido, dėl jo paties gerovės. Tad Leonardas paieškos internete, kad viena vieta, kur geriausia ieškoti darbo yra Facebookas, susikūrė paskyrą, bet ne savo vardu. Internete jis galėjo būti kuo nori, tai nusprendė, kad nori būti Henriku. Prisijungė prie visų grupių, kurias tai galėjo rasti, kur galima gauti darbą. Ir staiga po kelių savaičių intensyvaus ieškojimo suskamba telefonas. Sveiki, ar su Henriku kalbu? Taip, atsakė Leonardas. 10 skyrius. Gavo pakvietimą į darbo pokalbį. Štai šiandien su kantromu laukė savo pirmojo darbo pokalbio gyvenime. Neaišku, ko klaus darbdavys, neaišku, ką reikės atsakyti. Eilėje laukė keli vyrukai ir porą merginų. Prie jų prieėjo greičiausiai sekretorė ir tarė. Henrikas, prieikit į vadovo kabinetą, bus po kairę 234. Leonardas atsistojo ir paskui atsistojo dar vienas vyrukas. Kuris Henrikas, pasiteiravo. Da Vinčis. Taip, tokia buvo tikroji Leonardo pavardė. Taip, tik stiprino įvaizdį, kad jis yra Da Vinčio reinkarnacija. Prisistatykit, tarė kabinete balodus sedyvas balsas. Priešai stalą kabinete sėdėjo kiek pagyvenęs senukas su juodu kaklaraiščiu, baltais marškiniais, jis sėdėjo kiek atsilošęs. Henrikas Da Vinčis, tarė Leonardas. Tu gal juokauji? Kažkaip įtariai tarė senukas ir pakeitė savo sėdėjimo poziciją. Visiškai ne. Na gerai, kaip manote, kodėl esate tinkamas į šią poziciją? Aš esu gėjus, o gėjai labiau nei heteroseksualūs asmenys atsidavę darbui.
Sakykit, Henrikai, kaip pas jūs su godumu, kaip suprasti, ar esate godus? Ne, neturiu poreikio, kad man reikia daugiau ar mažiau, man kartais užtenka tiek, kiek turiu. Matote, čia tokia darbo vieta, kur reikia truputį godumo, kad pasidarytum savo arbatos ir panašiai. Po šių žodžių Henrikas, tai yra Leonardas, suprato, kad darbo negavo. 11 skyrius. Leonardo mama skaitė sekmadienio laikraštį ir laukė svečių. Telefonų ir interneto iki šiol nepripažino. Sekmadienio laikraštyje jos akys užkliuvo už vienos naujienos. Ten buvo rašoma: Leonardo da Vinci, 15-16 amžiaus pradžios italų dailininkas, dailės teoretikas, architektas, inžinierius, mokslininkas, muzikantas, galima sakyti wunderkindas. Buvo manoma, Leonardo da Vinci buvo homoseksualus, nes niekada neturėjo šeimos, bet tai buvo tik teorija ir niekas tiksliai nežinojo. Kiti teigė, jog jis laikė visą gyvenimą tarpusio celibatą. Da Vincis galbūt buvo vegetaras, tikrai kairiarankis, lengvai įsiblaškintis ar kartais eretikas. Leonardas buvo savamokslis, jis nebaigė formalios mokyklos ir daugiausiai išmoko savarankiškai, skaitydamas, piešdamas ir stebėdamas gamtą. Mama atsileido, kai kuriais klausimais apie Da Vinci internetas ir Josios Da Vincis buvo teisus. Ji galiausiai įsitikino, kad Leonardas tikrai yra Da Vinčio reinkarnacija. Į duris kažkas pasibeldė, bet jį išgirdo ne iškart. Tik atvėrusi duris pamatė, kad tai naujasis jo širdies draugas. Kaip laikosi Leonardas? Buvo pirmas jo klausimas durims vos prasivėrus, jo balsas buvo malonus. Jie atvirai susitikinėjo keletą mėnesių. Jis jau tave vadina tėvu. Eik tu, rimtai? Rimtai, nežinau, ar jam patinki, ar tiesiog nori man įsiteikti, aiškinosi mama. Jis dirbo kažką su muzika, lyg tais buvo vadybininkas ar produceris. Mama nelabai suprato, bet jai nelabai rūpėjo iki tol, kol jisai buvo josios. Jau artėjo 19-asis Leonardo gimtadienis. Leonardas apžvelgė, ką nuveikė per metus ir ko nenuveikė. Bandė darbintis į keliasdešimt darbo pozicijų, bet niekas jo neprimdavo. Bandė darbintis ir korepetitorium, bet nesuprato uždavinių, tad nemokėjo jų paaiškinti mokiniams. Kaip galėjai suprasti tokį uždavinį? Akmuo krito 5 sekundės, už kokio aukščio jis krito. Bet viskas suėjo į tai, jog jis buvo niekam nereikalingas. Na kaip niekam, mama jo dar neišvarė, o internete priskaitė visokių istorijų apie tai, kai tėvai iš namų išvaro savo vaikus vien tam, kad jie kažko pasiektų patys. Širdyje jis buvo dėkingas mamai už tai, tik stengėsi neparodyti to išorėje. 19 gimtadienio proga iš naujo tėvo gavo gitarą. Vos tik išpakavęs netyčia prilietė kelias stygas. Netyčia. Ir jos suskambėjo. Išleido tokį paprastą garsą, kuris kartu pjovė ausį, nepaisant to mama pasakė: Sūneli, tu būsi žvaigždė. Po kurio laiko pridėjo: galėsi repetuoti garaže, tai bus geriausia. Jis niekada negrojo gitarą, net nepažįsta natų. Mama jo gimimo dienos proga iš albumo surado nuotrauką, kuris dar būdamas mažas grojo fleita. Visi kiemo draugai tada iš jo šaipėsi, tad nusprendė mesti ir per kelis mėnesius pamiršo viską, ką išmokęs. Jis tos nuotraukos nesiplėšė vardan mamos. Numetė savo kambarį ant netvarkingo stalo ir pamiršo apie josios egzistavimą. Gitarą irgi padėjo ant grindų ir nekreipė ją dėmesio. Kitam skyriui tėvas jau atsikraustys į Dabus su savo banda. Į daugiausius Dabus atsidėšė tik vieną krepšį. 12 skyrius. Pirmą kartą Leonardas gitarą į rankas paims po pusmečio, kai mama lieps susitvarkyti kambarį. Kelis kart per metus jį darydavo generalinę tvarką ir liepdavo susitvarkyti. Įman gitarą, kad nuo jos nuvalyti dulkės, Leonardas vėl netyčia užkabino stygą ir pasigirdo garsas. Jis nusprendė nueiti į garažą ir pagroti ką nors. Po kiek laiko mama atėjus į garažą skambėjo muzika. Mama klausėsi susižavėjimo pilnomis ausimis, kol muzika nustojo, o Leonardas vis vien nebyliai braukė per gitarą pirštais. Kas čia buvo? Na, aš pasileidau muzikos per radiją, kad pajudint pirštus, kad jie apsiprastų. Jei Leonardas mokysis groti gitarą, tai vardan mamos ir tėvo. Daugiau jis neturėjo dėl ko. Groti gitarą jam nebuvo taip sunku, kaip aiškinti uždavinius mokiniams. Ir patiko labiau nei vaikystėje groti fleita. Per kelias savaitės naujasis tėvas išmokė groti kelis nesudėtingus kūrinius. Bet tik tada Leonardas suprato, kad jam patinka groti. Jis bandė rašyti ir savo dainų, bet jam nepavyko. Mama virtuvėje kepė blynus, prie jos priejo naujasis širdies draugas ir tarė: Leonardas talentingas kaip muzikantas, bet labai jau didelis tinginys, niekada nesukurs jokios dainos. Tai matos. Kad pradėtų daryti, reikia, jog kažkas nuolatos stovėtų jam už nugaros. Kitą dieną naujasis širdies draugas lėkė iš namų ir daugiau jose nebepasirodė. Neleisiu niekam vadinti Leonardo tinginiu. Taip galvojo mama. 13 skyrius. Labą dieną. Labą. Aš pas Leonardą, tarė kažkoks kostiumuotas vyriškis, nešinas juodu lagaminu. Leonardas galvojo, jog tai dar vienas mamos naujasis širdies draugas, tai tiesiog išėjo kitą kambarį, bet vyriškis nusekė paskui Leonardą. Atleiskite, aš neprisistačiau. Galiausiai tylą pertraukė vyriškis. Aš nuo jūsų tėvo, esu Evaldas, roko muzikos prodiuseris.
Ir ko iš manęs norite, šovė Leonardas. Tavo tėvas atsiuntė mane, kad padėčiau tau prasimušti į muzikinės aukštumas. Aišku, pradžiai bus sunku, bet mes abu su juo manome, kad tau gali pasisekti. Leonardas atsileido. Mama jiems atnešė kavos ir jie kalbėjosi visą vakarą. Leonardas jam pagrojo kelias dainas. Padėsiu tau suburti grupę, bet jai reikės pavadinimų. Gal Da Vinci, atsakė Leonardas, arba Henrikai. Bet Da Vincis negrojo roko, tarpduryje paprieštaravo mama, bet niekas jos negirdėjo. Į sceną kviečiame grupę Da Vinci arba į sceną kviečiame grupę Henrikai. Ne, tikrai netarė prodiuseris, kažkaip neskamba. Wunderkindai, tarė mama, kai išnešė tuščius kavos puodelius. Rimtai, per daug arogancijos, pasakė prodiuseris, tai nebent Wunderkind. Puiku, tebūnie Wunderkind. Užkabinsiu plakatus ir papostinsiu, o grupė Wunderkind ieško pagrindinio sąstato. Bet to reikės ir dizainerio, kad pasiūtų sceninį kostiumą. Aš galiu ir su treningais, pasakė Leonardas. Eiktų, muzikoje mada labai svarbi detalė, paprotino prodiuseris. 14 skyrius. Leonardas neturėjo daug draugų. Atvirai kalbant, jis išvis neturėjo draugų. Visi menami jo draugai kartu buvo ir jo klasės draugai. Klasiokai. Jam verkiant reikėjo dizainerių. Jis prisimena, jog vienas klasės draugas stojo dizainą. Tiesa, ne drabužių, bet kompiuterinį dizainą, kad ir ką tai reiškia. Jis bandė su juo susiekti, nors jis buvo online, bet neperžiūrėjo žinutės. Ir taip kokį mėnesį. Gal 2. Leonardas bandė rašyti skelbimus į grupės ir skambinėti kontaktais, kuriuos davė prodiuseris, bet niekas nekreipė į dėmesio. Ir staiga, po 2 mėnesių online atsirado tas pažįstamas klasės draugas. Atsiprašau, jūsų žinutė pateko į spamą, tai tik dabar pamačiau. Kai subursim grupę, atrašė jam Leonardas. Jei pavyks, tai mums reikės sceninio kostiumo. Nežinau, apie ką jūs čia kalbat, aš esu dizaineris, bet ne drabužių, o kompiuterinio dizaino. Manau, kad tai tas pats, neatlyžo Leonardas. Plus visi dizaineriai yra gėjai, tai turi padėti saviems. To dar betrūko, kad būčiau pydaras. Davai padarom taip, jog tiesiog pabandom, jei nepasiseks, tai ieškosim kito. O davai ne, atrašė dizaineris. Leonardas situaciją papasakojo prodiuseriui. Prodiuseris tik palinksėjo galvą ir tarė, leisk pabandyti man. Istorija nutylė apie tai, ką prodiuseris pasakė dizaineriui, bet dizaineris sutiko. 15 skyrius. Jie jau turėjo beveik visą grupės sąstatą, trūko tik būgnininko ir vokalų, bet mama nusprendė, jog vokalu bus Leonardas, mamo žodis šventė. Leonardas iš pradžių nenoriai ėmėsi to vandens, nes nemokėjo dainuoti. Jis jautė, kad neturi balso reikiamų duomenų muzikai, bet jį nuramino prodiuseris, pasakė, jog viskas bus tvarkoj, vis tiek visi girti klausys. Vieną sykį Leonardas tik tokią pamatė vaizdelį, kuriame jaunas vaikinas groja vamzdžiais ir visokiais santechnikos įrankiais. Jis juos susižavėjo ir juolab, kad veiksmas vyko čia Klaipėdoje. Fone buvo lengvai jam atpažįstami vaizdai. Jis iškart nusprendė susisiekti su vaikinu ir tas vaikinas į jo pasiūlymą groti grupėje Wunderkind gavo atsakymą. Pabandom. Ir taip atsirado būgnininkas. Iš pradžių jie grodavo hiperbolės ir foje kūrinius, rinkdavo sales, bet virš galvos Leonardas jautė mamos spaudimą sukurti savo dainą. Jie ėmė sakyti, jog jie tik atkartoja muziką kaip papūgos. Ne vien jie, bet ir jų gerbėjai laukė pirmosios jų sukurtos dainos. Jie visi bandė ją parašyti, bet jiems visiems nesisekė. O jūs pabandykit pasinaudoti ChatGPT, tarė prodiuseris. Šiuolaikinės muzikos ateitis ant jo stovės. O tikrai, visa grupė palinksėjo galvą. 16 finalinis skyrius. Salėje tamsu. Po akimirkos susidega viena kita šviesa. Į sceną išeina vedėjas. Sveiki, jūs šiandien apšildys grupė, kuri iškart įžengė roko muzikos aukštumas, tai roko coverių grupė, bet jie nusprendė daugiau nebekurti coverių ir jie pristatys jums savo pirmąjį debiutinį albumą. Visa salė nusijuokė ir paplojo. Kiek čia žmonių? Iš užkulsių pasakė bosistas. Bus kokie 9000, tarė prodiuseris. Jie nebuvo groję prie tiek žmonių. Tik nebijokit, viskas bus gerai. Jei nes ir susimausit, jūsų karjera nebus baigta. Žodžiu, viskas gerai. Tiesiog pavarykit kaip per repeticijas. Kol vedėjas šnekėjo, grupės nariai sudėjo rankas ant vieni kitų rankų ir pakėlė aukštyn. Kai kurie jautė, kaip drebėjo Leonardo ranka. Jis nebuvo girtas, bet jautė vidumi, jo gali jam nepasisekti. Kaip visuomet. Jis primetė, jog po mokyklos jam visiškai nesisekė. Ir tada per jo akis praėjo jo nesėkmių perspektyva. Jis tiesiog bijojo nesėkmės. Kaip ten bebūtų, apmąstymams laiko nebuvo daug, nes vedėjas tarė, pristatau jums roko grupę Wunderkind. Jie visi išėjo į sceną su savo instrumentais. Būgnininkas pasitaisė kėdę ir pasireguliavo kai kurių būgnų aukštį. Leonardas prijungė savo gitarą prie laido, pasigirdo toks mesiai garsas. Visi pasiruošė, šviesos degė tik scenoje.
Ir ką, kelios akimirkos ir jie užgros pirmą savo debiutinio albumo kūrinį. Sveiki, aš esu Henrikas ir čia roko grupė Wunderkind, tarė Leonardas. Leonardas giliai įkvėpė, pažiūrėjo, ar visi pasiruošė ir pasakė 3, 4, praėjo. Ir jie pradėjo groti. Nuskambėjo pirmie akordai. Salėje visi klausėsi su nekantrumu. Ir jau užgros. Mano tėvas buvo žiauriai bagotas, gitarą man padovanojo. Mano motina žiauriai protinga, jis sakė, sūneli, tu būsi žvaigždė. Ir iš karto atsirado menedžeris surado prodiuserį, prodiuseris surado dizainerį. Ir taip mes patapom pažįstami, šitą dainą man parašė prodiuseris. Prodiuseris stažavosi užsienį, tą kostiumą man pasiūlo dizaineris. Dizaineris mano pažįstamas, o ta melodija tokia širdį glostanti. Ir žodžiai taip aiškiai suvokiami, šitą dainą man parašė prodiuseris. Prodiuseris taip iškiai kompiuteris. Leonardo mama, kuri buvo salėje tuo metu, labai verkė. Nežinia kodėl. Pabaiga.